Tai Land Cruiserių atsitiko tokia bėdelė, kad valytuvas vienas nevalo, tas kaip mato, žodžiu, galima su ranka belė kaip stumdyti, šitas veikia. Nu tai aišku gerai bent jau, kad vairuotojų veikia, bet tas, žodžiu, tai greičiausiai bus įsirakinę ar išdilęs auboliukas kažkas tokio. Ir išradykim pažiūrėti, dabar čia atsakau vaščiukus, turėtų nusimti valytuvai fainai, gerai. Kitą nuimsim, nuimsim tą plasmasę kažkaip ir pažiūrėsim. Na ir turime vieną špunkutę čia. Anoj pusėje aišku, ir nežinau, galbūt ir viskas čia daugiau iš tų tokių išimamų šponkikių. Žiūrėsim. Na ir kad būtų viskas paprasčiau, nusiimam dar šitą plasmasę, kuri nusiima ją tiesiog truktelėjus šitaip. Kadangi matome, čia yra fiksatoriai, šitai užsifiksuoja žodžiu. Na, tiksliau, šitos va šponkis užsifiksuoja čia taip. Įsprūsdamos ir sprūsdamos, uždedant irgi reiks taip uždėti ir čiukštelt. O dabar čia aišku išimsim šitą. Ai, dar. Kad šitą išimtų, reikia šitą viršutinę plasmasę nuimti, bet čia šponkis kelius ir nusėjimo lengvai. Na, o našaunas jau atsikabino, tai tik šitą išimsim šponkę. Čia taip irgi smagiai čiukštelnasi į priekį visą šitą plasmasį. Valytuvų čia irgi išsikabina tokią šponkį. Nu, esmė, kad tame, kad į priekį, taip stumiant, išsikabina. Radome būtent tai, ką ir tikėjomis, kai mato, ten yra korozijos. Reiškia, kad buvo sausa, išsausėja be tepalų. Veikė išdilų ūboliukas ir iškrito, turi būtas čia įstatytas iš apačios. Tai čia taip sakant, mes jį galim dabar įstatyti. Bet jisai labai lengvai įsistato, o dabar įstatytas, dabar išfiksuotas. Smėtame, kad jis turi sunkiai labai, netgi su rankom, taip nelabai jau įspausi. Čia taip uždėti ir su replėm pukšt, toksai būna. Ir teplų būtinai reikia įvaryti. Tai ir už to. Taigi žodžiu, reikia šitos kojelės. Šitą kojelį, kur jinai čia eina kitas galas, nelabai aš įmatau, Kažkur žodžiu ten pasijungi. Kitu atveju nelabai yra. Ai, dar yra tas kitas atvejis, kaip ten aš darydavau keurai grėžį ir įdedi ten tokį šuduką. Aišku, galima padaryti. Bet fainiausia yra įdėti naują traukutę ir būna labai viskas fainiai originaliai. Beje, išsausiai čia gali dėl dviejų priežasčių, viena, kad čia pastoja vanduo, bėga, kas greičiausiai taip ir buvo, toj vietoj kažkaip tai patenka. Ir kita priežastis, kad tepalo buvo per mažai. Jeigu mes reguliariai sutepam, tai tada čia viskas būna normaliai. Bet čia, aišku, niekad nebuvo nuo gimimo nieko tepę. Kaip čia pažiūrim, ten, pavyzdžiui, matosi, kad sausai, jokios korozijos nėra aplinkui, reiškia, ten negauna vandens. Ir ten turėtų viskas būti gerai, aišku, sutep niekad nemaišo. Na ir ką, išimam tą mechanizmą, vienas varščiukas šičia, du varščiukai ten ir šičia dar guminis toksai fiksatorius, kuris labai paprastai išsiima, dar aišku fiškutę atsijungiam laidą, tada visas mechanizmas paina, vat taip va paina, tiesiog taip įsistumė principė, tada įsijungia visas mechanizmas labai fainiai. Galime inspektinti, kaip čia kas yra, va, kitas galas čia jos yra tos traukutis. Žodžiu, o čia netgi likę viduriai kažkas, tai žodžiu, esmėtame, kad nieko gero čia jau šituo nelikė. Na va, padarėm, biškį kitaip pasidarė čia, tiksliau padariau kitaip, planavau dar kitaip padaryti, čia tiesiog prasriekt, įsuk varžtą ir iš kitos pusės priverž dar prisukabint. Nu, iš esmės taip ir gavosi, bet tik tai, kai aš pragrėžiau, prasriegiau, tai gavosi, kad tas bumbuliukas, obuoliukas iš vis nukrito, nes gavosi, kad tas kylė irgi šešių buvo kaip ir graštelis, kuris nužiūrė varžtą pragrėžę, tai biškiai feilas, bet vinalę vis tiek padariau plus minus kaip ir tą patį, ką planavau, tik tai, kad nežinau, ar buvo verta taip daryti, galbūt tiesiog reikėjo užpilkutę dėti, ai, norėjau užpilkutę dėti, bet neturėjau užpilkutės, tai galvau dėsiu varžtą. Žodžiu, bet kokią atveju gavosi ir turėtų būti viskas tvarkoj. Na ir surenkant, žodžiu, čia kaip ir viskas aišku, o šitie vat, kur turi įsistum, tai iš tikrųjų užknisai juos reikia tris vienu metu pataikyti. Tai paprasčiau jos yra tiesiog išsimčio, atsuktuvą užkišus, jie nesunkiai įsitraukia. Na ir tada tiesiog sumetam mes juos į vietas. Ir tada uždinam plasmasę iš viršaus. Nagi, pabandykim. It's working. Vienas toksai tipsas, kuris gali pagelbėti visai. Tai pavyzdžiui, mes norim išmatuoti šito diametrą, bet neturim slangmačio. Tai mes įsitraukiam raktelį. 11 ir žiūrim, kad jisai čia ko puikiausiai mum tinka. Na gerai, šitaip stangriai eina, bet esmė, kad čia yra 11 diametras. Nes jeigu 12 pasiėmam, tai žiūrim, kad čia jau yra laisvo, reiškia, yra 11, tai 11 su biškiu. Tai čia, nu, žodžiu, 11.
Bembu M52, M54. Problemėlį, kad negražiai dirba ant laisvų. Meta fuel trim klaidas. Dažniausia problema įsirbimo nesandarumas. Taip pat čia matome vakumo žarnelį, į kurios lygio reguliatorių yra sutrūkus. Toliau tepalo separatorio žarną nutrūkus. Įsirbimo žarną ties laisvos eigos vožtuvu. Toliau sekanti žarna jau beveik įplyšus. Glušakas iš galo kolektoriaus sutrūkinėjęs, beje reikia atkreipti dėmesį į dar du, kurie yra šalia. Laisvos eigos vožtuvą taip pat dar praplovėm. BMW E34, visiems E34 savininkam iki skausmo žinoma problema vairo laisvumas, taigi bandom išgaudyti visur visas vietas. Viena vietelė yra šičia, kur tie išlyciukai. Paveržus veržlikę, šitoje vietoje jau laisvumo nėra. E34 priekinis rato guolis, tupicinis vadinamas, kur atsuk vieną veržlę ir nusėjimą su visu tuo reikalu, kur ratas sukosi. Žodžiu, nusėjimą apdangtelį, atsukam veržlę ir bandom gražiai numaut. Būna lieka kartais tas obojimas vadinamas. Taigi šiuo atveju nusėjimsime skardatą apsauginę. Paskui įremiam kokį kaltą į tą obojimą ir tada jį kalam, tada nusikala jisai ir būna viskas fainai. Prieš dedant naują guolį nuvalų mašį, ją sutepam, bandom uždėti guolį, jeigu jisai gražiai neužsideda, reikia patapšnuot per medį. Kai išlendas riegis su veržlė, pritraukiam iki galo ir priveržiam tiek, kiek reikia. Nustebino mane, kad yra E34 atskirai granatų pirkt, nes šiaip jau BMW paprastai nesikeičia jos atskirai. Nors jinai kainuoja tikrai nepigiai, bet kai reikia, tai reikia. Šiek tiek nepasisekė su siuntinuku iš AliExpresso. Nu čia žodžiu, siunčiausi tiesiog naują boost gauge, kadangi aną su Lada pardavim. Esmė, kad žiūri dėžė biški tokia aplamdyta švelniai sakant. Čia tada žiūriu, kad jau irgi suskilinėja stikliukas boost gauge'o. Toliau pažiūrim viduje, iš kitos pusės tiesiog suplyšęs, susprogęs. Žodžiu, pritrykštas taip buvo kaip reikalas, aš net nežinau kaip čia taip jiem pavyko, bet turbūt mašina kokia užvažiavo jau. Taip kad, žodžiu, visiškai esu destroyintas 3000. Stiklai byra. Bet už to turim bracketą vadinamą angliškai. Bracket. Full fitment. Boost gauge. Fitment bracket. Ir turim dar žarnokų. Nukuminio. Kuris šiaip, nu, šiaip lievas, bet, žodžiu, bent jau gavom šito. Tada turim dar trišakį ir lemputę 12 voltų apšvietimo, nežinau kokios spalvos. Dar turim kažkokį instrukciją, veržlikę, šaibikę, taip kad mes visai be nieko nelikom. Šiaip, jeigu tiksliau sakant, tai susišnekėjau su šitu pardavėju, tai jisai sakė, žodžiu, atsiūs naują, arba gali refundą padaryti, tiksliau gražinti pinigus visus, arba atsiūs naują, tai aš labai padėkojau ir sakiau, kad naują atsiūstų. Tai labai fainai, žodžiu, bent jau tiek. Ta proga galim pažiūrėti, kaip atrodo iš vidaus boost gauge'as, galbūt suprasim jo veikimo principą. Nors aišku, principas plus minus yra aiškus, bet žodžiu, visai įdomu pažiūrėti, kas viduj. Kaip ten iš tikrųjų veikia, kaip sako, reikia pažinti savo priešą. Nors čia ir ne priešas, bet tarkim. Nagi, ir kągi mes čia turime. Galbūt jisai dar veiks. Nu, nelabai panašu, kad jau veiks, nes kažkas stringa. Ir kągi, čia biškį palankstim, kad nestriktų tą rodiklėlį, nes pirmai strigūnai. Dabar viskas čia šiaip jau kaip ir nestringa, vaikščioja baisiausiai gerai ir veikia. Tipo, tik aišku, čia jokio tikslumo nėra. Nežinau, koks čia tikslumas, aišku, buvo už tuos kelis eurus, bet smėtame, kad žodžiu. Dabar jisai veikia ir realiai neįsivaizduoju, kokiu principu jisai veikia. Čia tiesiog kažkoks tai varinis plaukščias vamsdelis, nežinau, kas čia toks, ar čia vamsdelis, ar ne, lyg tai, kad turėtų būti jisai tuščia viduris pagal visą idėją. Ir jisai, žodžiu, tą rodiklę, va tai, va, sukioja. Tai, nežinau, kaip čia susidarantis vakumas arba slėgis gali judinti tą rodiklę, kokiu principu, bet judina. Vienintelis veikimo principas, kokį pats išmastau, tai kad šitas tuščia viduris plokščias vamzdelis, kai yra slėgis, jis bando išsitiest, kadangi jisai, na, bando išsipūst, o kai yra vakumas, jis bando susitraukti, taigi dar labiau susilenkia ir lenkia rodiklį į priešingą pusę. Turbūt, kad toks ir bus veikimas.